Labas. Labas, Algi, sveiki visi. Sveiki, ačiū, kad remiat. Sekmadienio vakaras. Matėm, kad daug skaitai visokio užsienio šlamšto leftistinio, kaip, pavyzdžiui, Washington Post. Žinai, Washington Post šiuo metu prie šitos administracijos yra privalomas skaitimas, nes tai yra Baltųjų rūmų spaudos tarnybos padalinys. Ta prasme, oficialiai? Ne, nu, oficialiai jis tokių nėra, bet mes visi puikiai žinom, kad jisai tokių de facto yra. Nu, čia insinuacija, nu, bet tak to. Ne, Algi, žinok, čia jau patikrinti šitie niuansai nuo senų laikų. Ir jeigu tu nori žinoti, ta prasme, jeigu tu pamatai nutekinimą iš administracijos į Washington Post, tu gali būti tikras, kad yra iš tikrųjų nutekinimas, tai yra, jie tikrai turi pačius geriausius šaltinius baltuosiuose rūmuose. Ir iš to, nu, tu gauni tikrai patikimą vaizdą, ką galvoja, kaip pasaulį mato Baideno administracija. Tai yra naudinga. Aišku, jeigu mes pradėsim vertinti, ką Washington Post rašo, tarkim, apie Donaldą Trumpą, tai bus juokinga. Bet tai, ką Washington Post rašo, tarkim, apie Baideno administraciją, tai yra, na, vertingas informacijos šaltinis. Tai vadinasi šališkumo. Bet taip ir yra, supranti, dėja, bet Amerikai... Mes turime neįstau pusės. Ne, tai čia yra ir žiniasklaidos pusės. Jeigu Trumpą reiškia juokinga, apie Bideną reiškia jau gerai viskas. Ne, nu taip, nes taip yra. Tai gerai, tavo vertinimo, okei. Nu, va. Ir žinai, ir kada, tarkim, jie surašo tas tris paklodės apie tai, kaip žlugo Ukrainos polimas, tai iš tikrųjų mes vadinasi gaunam informaciją, tai, nu, ten matosi, kad pagrindinis šaltinis buvo šitas, Jėzau, vis pamirštų pavardę, Salivanas. Pagal tai, kaip tam periodiškai paspardomas valstybės sekretorius Blinkenas. Kadangi tarp jų ten, žinai, peiliukai, tai ir tekstą matosi, taip, žinai, ten, kur galima praleisti spyrį, kur normalus žurnalistas praleistų spyrį Blinkeno adresu, nes jisai nėra informatyvus labai, tai visada bus. Nu, kaip pavyzdys, žinai. Bet žiaip, iš tikrųjų, na, ir akivaizdu, kad tas tekstas, nu, jisai galima kaip vientisą tekstą vertinti, jisai pirmiausia skirtas vidaus naudojimui ir pasakymui, kad, na, mes darėm viską teisingai. Administracija, ne? Jo, nu, Amerikos vyriausybė, kad mes darėm viską teisingai, mes patarinėjom protingai, bet mes nujautėm, kad ukrainiečiai mūsų neklausys ir mes nujautėm, kad viskas gali žlugti ir taip ir išėjo. Labai žema. O tai, nu, bet tai yra nu, politikai, supranti, bet tai yra politikai. Bet žinok, bet tai, nu, kuo jie skiriasi, tarkim, nuo to paties Zelenskio, kuris dabar irgi maždaug, pas mus čia viskas buvo gerai, bet čia Zalužnas viską, žinai, blogai padarė. Zalužnas viską blogai padarė. Nu, tai yra politikai, jie visam pasaulyje vienodė čia. Čia tu iš jų negali reikalauti kažko tai tokio. Bet, žinai, koks dalykas... Labiausiai išlenda, žinai, kad tu skaitai ne amerikiečio, ne Amerikos ten kokio senatorio kongresmeno, kam jisai skirtas yra, žinai, de facto. Nes, nu, mes žinom, kad respublikonų grupė yra paparašiusi čia prieš gerą mėnesį užklausimą Baideno administracijai, kokie jūsų pergalės Ukrainoje strategija, žinai, ir pagal tai mes duosim finansavimus pasakyti, kaip jūs laimės. Nu, čia yra netiesioginis atsakymus, kad maždaug mes buvom parengę strategiją pergalės, nu, at ukrainiečiai buvo tokie, kad juos neįgyvendino. Bet, žinai, kai tu su visų bendrų žinojimu, kas iki tol buvo rašoma apie tai pradėti skaityti, tai matai, aha, tai vadinasi, dar pernai gruodžio mėnesį, kai šitas tuometinis štabų komiteto pirmininkas ir gynybos ministras. Austinas ar nepasižiūrėjo. Austinas. Austinas. Okay. Austinas. Jo, jisai paklausė Zalužno. Aš išmušiu tą, iš pagarbos tam žmogui, aš to tikrai šitą išmušiu. Kiniečiai, sakyk, iki mirties, bet Zalužnas bus Zalužnas šitai studijai. Gerai, tvarkai. Gerai. Ko jums reikia pergaliais? Dar sakau, kad proveržiui. Ar kitas pasakė, jam reikia 1000 šarvuotų kovos mašinų vairių rūšių ir tenai nesiminu kokio kiekio artilerijos sviedenų, tai kaip, nu, kaip prašo Washington Post, ir aš sakau, čia tikrai tikiu, nes garantuotai jie pat išnekėjosi arba su Austinu pačiu, arba su žmogum, kuris šalia, žinai, Austino sėdėjo. Kad Austinas taip, žinai, išgirdęs ir paskui pasakau, bet tiek visam pasaulyje nėra, žinai, kiek jums reikia.
Nu, bet žinai, aš, aišku, Zalužnas, kaip ir visi generolai, tokiais atvejais truputėlį užsiprašė daugiau negu reikia, bet tai, bet sakyčiau, 1000 kovos mašinų, turime galvoje čia visos tankai, pėstininkų kovos mašinos, šitos užtvarų pralaužimo mašinos, artilerija, nu, vat, nu, tai yra normalus skaičius. Tai gana kukliai dar sakyčiau, kaip prieš tokią masę. Matai, bet jie užprašė labai daug artilerijos sviedinių. Mhm. O turint galvą, kad ir su jais, ir taip jau buvo, žinai, bėdos. Tai čia aš suprantu, kad buvo taip, op, nu paskui tiesa, iš tą dalyką amerikiečiai, aš turiu galvoje, iš tą dalyką daug maž sutvarkė, jie kreipėsi Pietų Koreją ir atliko tos mainus, žinai, kaip Pietų Koreja, supranti, permetė savo artilerijos sviedinius amerikiečiai, amerikiečiai permetė į Ukrainą. Tai žinai, o čia kaip pavyzdys, tiesa, jis daug procituojamas, bet visada reikia, bet verta pacituoti dar kartą, žinai. Kad Pietų Koreja sugebėjo per 41 dieną, tai yra trumpiau nei per pusantro mėnesio, patiekti virš 300 tūkstančių artilerijos sviedinių, kai visa Europos Sąjunga per metus laiko pasižadėjusi patiekti milijoną, šiaip ne taip krapšto tuos 300 tūkstančių. Dar klausimas, ar tiek bus. Jis ten dabar yra 200, kažkiek tai ten keliasdešimt tūkstančių. Na, tiesiog, na, įsivaizduot, ką tai reiškia tas visuotinės gamybos, smirdančios ir gamybos perkelimas į visokius azijatų kraštus, žinai, tik jeigu ten dusinasi, supranti, Anglija, žinai, ir dūmose. O mes būsim švaros, supranti, štampuosim čia visokius šipus, rankinukus už pusę tūkstančio, žinai, ir net, oi, ką aš Jezu, aš kai mačiau, ten ir po 5-6 tūkstančius už rankinuką moka durnės. Nu, aišku. Na, man labai patiko. Bet taip yra. Mūsingiausiau, aišku, kad taip yra, be abejo. Vienas atvejs galima suprasti, kaip perkama kolekcijai, kad paskui parduotum brangiau. Tai čia galima suprasti. Bet šiaip tai be abejo. Tuštybė ir durnumas. Okay. Bet ant to tuštybės durnumo labai gerai žaidžiama. Yeah. Uždirbėm grandioziniai pinigai. O kuriuo tu uždirbsi, žinai, ant artilerijos sviedinių, bet kada kertai užpakalį, žinai, gaidys, tai staiga paaiškėja, kad nuo ruso tu atsišaudyti gali artilerijos sviediniais, o ne rankinukais. Mat, ir europiečiai, kaip didelė dalyma ir amerikiečiai, nu, valgo tai, ką pasėjo, supranti. Globalus pasaulis, amžina taika, sunkiausios pramonės iškelimas, žinai, į kažkur toli, šalia to... Rusai puola, šalia to supranti ir technologijų perkelimas. Tai, kas iki tol buvo supranti iš esmės civilizuoto pasaulio know-how, buvo atiduota visiems tiem kiniečiams, žinai, kurie buvo laikoma, Jėzus Marija, ką čia su jais, žinai. O dabar jie staiga supranti, tapo jėga. Aš jau nekalbu apie tai, kad Rusija buvo ginkluojama. Ir tai netapo per naktį, ir reikia būti tikram durniui, kad to nematytum, tos ilgus dešimtmečius. Algi, aš tau ką sakiau, sakau ir sakysiu, paprastą tiesą. Leftizmas tai yra staigiai progresuojanti ir negydoma smegenų liga. Žmonės, kurie jau užsikrečia, ankstyvose stadijose gali būti išgydyti, jeigu perkeliami į sveiką terpę. Jeigu jauni dar. Ne, nebūtinai. Jeigu sirgo jaunieštų. Nu, tarsi, galima apsirgti, žinai, ir bradžiame amžiuje. Aš tokių pavyzdžių žinau ne vieną ar ne du. Svarbu, kad dar pakankamai ankstyvam periode lygos, kol žmogus dar tiesiog, žinai, kol jis dar nesarga, pasitik tai taip simptomai, žinai, jisai galvoja, kad nu, čia galbūt reikėtų pakeisti savo senas pažiūros, žinai, čia visi žmonės, visi lygus, nu, negali būti, kad musulmonai norėtų čia mus išpjauti, žinai, ir panašiai. Reikia kažkaip taip, nu, perkelti į sveiką terpę. Nes jeigu tik tai jie susisėda į bendrą krūvelę, tai dažniausiai būna įvairiausi žmonės su humanitarinių mokslų daktaro laipsniu. Šakės. Po kelių metų supranti jau tenai kuolą ant galvos ašį. Ir tik progresavimas bus. Neteisingai vartoji progresavimą. Nu, progresas savaime yra gerai. Tu, jeigu sakai progresas yra gilėjimas. Kabutės.